Sveiki, brangūs draugai, sveiki visi žiūrintys laidelę Žvejo kelias su Richardu. Šiandieną žvejosime Nemune. Paieškose trofėjinio karšio. Be abejo, visi turbūt žinote, kad trofėjiniai karšiai žvejojami naktimis. Taip, kad bus mūsų šios vasaros, sakyčiau, gal tokia savo malonumoj žvejyba naktinė. Informacija yra, Nemune žuvies yra. Ta prasme, karšių yra, žmonės pagauna, randamės netoli Raudonės. Žiūrėsim, bandysim, sėdėsim, šersim, kaip sakant, labai stambią frakciją duosime. Nu, tai visiškai nesusiję su sportu, žvejyba nesportinė. Konkrečiai suduosime labai daug pašaro pradžiai. Tiesiog bandysim sėdėti ant išlaukimo. Išlaukimas bus... Negaliu net atsakyti šitą klausimą, kadangi neša žoles įvairias, taip kad lauksime tol, kol pradės temti. O tikėsimės, kad iki to laiko kažkas mums užkips. Naudosiu šiandieną stilo jaukus. Būtent karpinė sėlydė. Būtent karpinė. Labai stambi frakcija. Labai kvapni. Fantastinis kvapas. Duosim nemažai. Nu, manau, nakčiai 4 pokus užmaišysiu. Tikiuosi užteks. Ir panaudosim tokius grūdus. Dadėsim tikrų lietuviškų skanėstų šutintų žirnių. Porą kilogramų. Nu, žodžiu, tokį tašką padarysim atsakingą. Ir naudosiu labai nemažai dar šiandieną skandintos musės lervos. Stambi, spalvota. Tikėkimės, patiks tiem karšiam, ar dar kas čia gyvena labai neaišku, bet greičiausiai, aišku, tema bus karšinė. Tai va, pradžiai visą šitą malonumą užsipilam vandeniu, kadangi tai yra stambi frakcija, reikia, kad jinai atsiskleistų truputėlį. Permaišiau, atsiskleidė. Ta prasme, duodu pastovėti, minučių 10 kokią, kad atsiskleistų viskas, atsidarytų poros. Paskui dėsiu saldiklį. Taipogi stilo braškutė. Ir viskas. Einam kurtis, dėtis, viską. Sėdėsim, lauksim karšių. Nu kągi, temsta, apsišvies naudosime Deeper Lantern lempą. Apšvietimas pasakiškas. Jau kaip pabrinko, dapilu aromiksų, dar vandens ir dar viską permušu. Pradedu startinį užšėrimą. Tikrai galinga šėrykla. Tokia nevaikiška. 56 gramų. Didžiulė šėrykla. Manau, ant startinio užsimėsiu. Sumėsiu kokius. Iš karto kokius 2 kilogramus. Pam, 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 į tašką tokį, kad taip konkrečiai padengti pilną stalą tokį. Lauksim, išlaukinėsim, kaip sakant. Stambios žuvies. Jauką prisotinau kukurūzais saldžiaisiais. Taipogi įdėjau gana nemažai
šutinto žirnio. E, taip, kaip sakant, kaip seneliai mus mokina, tai pūkiškai paprastai žvejojam. Pasidėsim, parimosim, pavakarosim. A, gal ir karšiukas prieis, o gal ir karšis. Negali žinot. Atstumas ganėtinai nedidelis. Ant koliukų neapsimeravau, bet taip pagal rytės skaičiavimus, tai sakyčiau apie 20 metrų kažkas. Gylis šioje vietoje 2+, nu 2,20, 2,30. Pirmai su dyperiu prasimečiau, tai truputėlį radau, aš ten buvo 2,40 gylis, bet su svareliu prasitraukiau, radau truputėlį tokį dugno kaip ir neligumą. Nedidelis kalniukas, perėjimas į dumblelį. Bet jau paskui dyperio nebemečiau. Bet panašu, kad truputėlį ten sekliau. Nu tai grubiai sakau, kad du gerus metrus. Kotas rimtas. Keturių metrų 20 ilgio, išmetimas 145 gramų. Aišku, čia to nereikia, čia pilnai stovi 60 gramų, be jokių problemų. Srovės stiprios nėra. Bet neša visokios žolės. Pagrindinis valas pintukas. Inline sistema, ant galo feeder gamas uždėtas. Parodysiu šiandieną, kaip surišti šitą sistemėlę. Labai gerai, patogi tolimiems metimams arba sunkiom šeryklą mėtyti, jinai skirta. Šok lyderis iš pintuko, pinta su pintu, mažas, labai mažas gaunasi mazgelis, labai lengvai praslysta per žiedelius. Kadangi nemuna žalytė šiukšlytė neša, nu tai tas labai yra aktualu. Galbūt šiuo atveju būtų iš vis gerai gaudyti su monovalu, bet nebagotas tokio neturiu. O dėl vienos kitos žvejybos čia man įpirkalio tikrai neapsimoka. Taip kad ką turiu su to ir gaudu. Informacija feederio gerbėjams. Rugsėjo 14-15 dienomis Skirvytėje antroje betoninėje krantinėje įvyks feederio varžybos. Maloniai kviečiu sudalyvauti. Varžybų metu nereikės pirkti žvejybos leidimo. Taipogi rugsėjo 13 dieną generalinė treniruotė. Taipogi nereikės pirkti leidimo. Labai panašu į tai, kad turėtų būti karšinė tema, kadangi jau dabar pasirodė karšiai, tikėkime, kad jie ir išliks, o gal netgi ir padaugės. Taip kad, draugai, iki malonių susitikimų rugsėjo mėnesį. Kadangi nėra namuose laiko pasirišti kabliukų, tai tenka ant kranto daryti. Labai nepatogios sąlygos, aišku, bet yra taip, kaip yra. Naudosimės 10 numerio kablius. Pavadėlį naudosiu dunavimo 0,16 mm storio. Nu, šį sezoną mano bandytas testuotas tikrai labai patiko. Ir visose varžybose, visur aš su jo dirbu. Superinis valas. Manau, pagelbės jis mum ir čia.
Nu, šitokio malonumo niekas nevalgo. Uždėsim kitą kombinaciją. Bandysim, keisim. Eksperimentuosim, kaip sakant. A va tokia dabar. Ir va tokios bombinės šilikos. Šoklyderio valas suviniotas. Imame patį galą. Užmauname suktuką. Karabinas lieka kaboti, kaip matote. Viskas. Tai pagrindinis darbas, galima sakyti, atliktas. Toliau imame mūsų karoliuką. Praveriame valą per skylutę. Štai taip. Sulenkiame valą. Ir dabar mes jį apvyniojame. Ta prasme, vyniojimo būdu grįžtame atgal. Kaip kas vynioja, kas 8, kas 10, kas 12, aš manau, čia ir 5-6 užtenka kartų. Tikrai. Į susidariusią kilputę praveriame savo valą. Sudrėkiname. Ir visą malonumą šitą užraukiame. Toks gaunasi slystantis mazgas. Dabar datempiam viską iki pat karoliuko. Štai taip. Turime kabantį karoliuką. Galiuką, aišku, nukerpame. Labai didelės reikšmės neturime. Galime truputėlį toliau, galima arčiau. Čionais tikrai problemų dėl to nėra. Viskas. Ant galo turime kabantį karoliuką, kaip matote. Dabar imame filerio gumą. Užlišame paprastų mazgų, visiškai paprastą kilvą padarome. Galima naudoti ryšeklį, galima rankytėms surišti. Čia viskas priklauso nuo vietos sąlygų, ką jūs turite po ranka, kaip sakant. Rodau patį paprasčiausią variantą. Viskas. Svarbiausia gerai užtemti gumą, kad būtų geras mazgas. Likutį nukerpame. Kaip matote, paprasta kilpa. Kažkokių stebuklų nėra. Paliekame, sakykime, kokią iki 20 cm ilgio, viskas priklauso nuo to, kokią žuvį gaudysite. Galima 10, galima 12, 15 cm.
Nu va. Dabar grįžtam prie savo pagrindinio valo. Per kilpą esančią fiderio gumoje praveriame pagrindinį valą. Štai taip. Imame fider gumo galiuką ir dabar praveriame per karoliuko skylutę. Labai svarbu, kad karoliuko būtų skylutė kuo storesnė, kad jūsų fiderio mazgas, atsiprašau, kad jūsų gumos mazgas pralįstų. Viskas labai paprasta, elementaru. Kaip matote, ant fiderio gumos galiuko galima ryšti taipogi tiesiog kilputę, kad jums patogiai įsivertų pavadėlis kilpa į kilpą. Kiti užrašo tiesiog mazgelį, paprasta, aš darau šitaip. Nu va, kaip matote, į šitą kilpą dedate kilpą į kilpą savo pavadėlį, feeder gumas, ganėtinai tamprus, o čia, nu va, kaip matote, karabinas su šeriklėle, bimt, atsirėmė į žiedelį, kadangi šitoje pusėje yra kilpa iš fiderio gumos, nu tai gauna jisai dar šiokią tokią amortizaciją. Ir viskas. Labai patogu, labai elementaru, labai viskas paprasta. Na kągi, kolegos, pirmas Nemuno karšis, ne super monstras, bet gražus. Kiaurai lupite. Pralindo. Kaip man čia ištraukti? Pirmas Nemuno gražuolis. Tikrai gražus, ne super monstras, bet gražuolis. Kągi, pabandom pasisverti, pasižiūrėsim, kas per nedidelis žvėriukas papuolė. Du kilogramai 360 gramų. Nu tai aišku ne mūsų svajonių karšis, bet kaip sakant vienas geriau žvirblis rankoj negu drakonas padangė. Kągi, labai gaila, bet neturime daug laiko.
Dabar pusė trijų, baigiame savo pasirodymą, važiuojam namo. Užtenka, pasidėjome. Šiaip iš tikrųjų, gal su laiku nepataikėm ar kas, labai sunku pasakyti. Tiesiog visas vakaras taip beržiai praėjo. Pats kibimas prasidėjo pusė dviejų, o dar tiksliau sakant, buvo gal negalo, buvo tik tai trys kibimai, du nerealizuoti, vienas realizuotas. Kaip matote, 2 kg 360 gramų karšys. Pas mus pasibučiuosim, pasifotografuosim, be abejo paleisim. Kitą kartą gal dar ūktelės truputėlį mus pradžiugins. Kągi draugai, iki kitų susitikimų. Susitiksim lygiai po 2 savaičių. Tikėkimės geresnės žvejybos, nei žvyno jums ne odegos.